Sveiki visi prekiautojai, su jumis kaip visą laiką Laurynas iš Teletrade. Tai va, sulaukime didelės dienos šiandien su daug naujienų iš Anglijos ir Amerikos vakare. Rinkos, kaip matote, daug nėra apie ką jas pasakoti, jau kaip ir pirmadienį sakiau, turbūt tiesiog bus laukimas svarbių žinių, būtent kurios išeis šį vakarą. Dėl to apie rinkas kažką šnekėti, apie kažkokį prognozavimą, judėjimą šiandien iki 8 vakaro yra tikrai beprasmiška ir tai tikrai yra, būtų labai sunku kažką padaryti, nes tiesiog yra judėjimas šonu būtent ir tikrai aš nesimsiu spėlioti, į kurią pusę būtent važiuos. Atidariau svarą. Nes svaro turėsime šiek tiek žinių. Pusė 12. Būtent bus daug žinių iš svaro ir tikrai svaras gali pasivaikščioti. Vėlgi šiokį tokį lygį nubraižyti yra. Šitas trikampis vakar buvo išautas visgi žemyn. Kai šnekėjau, ryte dariau, va čia va malėsi, bet būtent atsimušė. Pramušėm žemyn ir išvažiavom. Tai vat labai, labai puikiai sudirbo trikampis. Taigi turime žemutinę juosta. Na, viršutinė pirmoji būtų čia. Kiek čia punktų pasimatuot? Na, į apačią. Virš 50, į viršų bus šiek tiek daugiau, apie 100. Tai, na, vat būtent šitos zonos gali ir visą dieną laikytis šitoje būtent erdvėje, sakykim, svaras. Na, per žinias gali iššauti 50 punktų, 60. Bet abejoju, ar imsis kažkas didelių pozicijų būtent atidarymo iki Amerikos FOMC pranešimo. Tai vat, kad neužstrigti, tai realiai tas pats yra su visom valiutom. Viskas juda labai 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 gulščiai. Galbūt Kanada va sėdi viršūnėje. Tiesiog atsirėmus irgi laukia. Frankas. Net juokinga, kaip iš tikrųjų rinkos juda, čia 4 valandų grafikas, tai čia yra būtent pastaroji savaitė. Tiesiog. Na, va, visur tas pats, vakar auksas šiek tiek pasivaikščiojo ir šiandien krenta žemyn, na, bet nesvarbu. Taigi šiek tiek gal apie pačias dar žinias greitai užsiminsiu, vakarinės. Tiesą sakant, parodysiu, kaip jums įeit, jeigu kas nežinote iš tą kalendorių, tai bus čia Teletrade, tiesiog Teletrade LT galite rašyti. Rinkų apžvalga. Tuomet einame žiūrėti rinkų kalendorių. Na vat, čia pasirenkam laiką, viską šiandien. Ir va turime nuo pat nakties naujienas visas. Būtent šitie šauktukai parodo svarbumą žinių. Tai būtent kaip smarkiai gali paveikti rinkų judėjimą. Na tai trys šauktukai reiškia, gali tikrai smarkiai šauti tą akimirką rinką ir reikia pasižiūrėti, nedaryti sandorio netyčia būtent prieš tai. Tai va, 11:30 šiek tiek žinių iš Anglijos, bet mus būtent domina šiandien FOMC statementas, tai va būtent palūkanų norma, na ir spaudos konferencija po to. Taip, jeigu paliks tokias pačias palūkanų normas, tai euras, svaras gali, na, iš tikrųjų visos valiutos dolerio atžvilgiu gali šiek tiek įkvėpti gryno oro ir pasikoreguoti žymiai daugiau. Jeigu nuleis, sumažins palūkanų normas, tai labai greitas gali būti kelias tiek svarui, tiek eurui žemyn ir visom kitom valiutom. Asmeniškai abejoju, ar bus kažkas padaryta šiandien, ar sumažins. Visgi doleris yra labai stiprus padangėse ir stiprinti dolerį kitų valiutų atžvilgiu būtų, na, šiek tiek dar per anksti, manau. Tai vat, sėkmės visiems šiandien prekyboje. Jeigu turit klausimų, mano visa informacija yra po video, galite susirasti. Iki.